Na, jūsų dėmesiui kriaušė, veislė, berods yra, palaukit, berry, ar kaip jinai vadinasi, pamiršau pavadinimą, čia vėlyva berods kriaušė. Pavasarį buvo apgenėjęs, tai va žiūrėkit, kaip galingai iš tikrųjų ungurių, stačių labai prileido. Jos kai kurie yra trumpesni, o tokie, čia tokie trumpesni, jos gal paliksiu, nors šitą va reikės jį pašalinti. Vat, šitą kitus paliksiu, dabar va, irgi va matot, va čia yra, va žiūrėkit, va čia va tau status. Eina va į lajos vidų, jau ten įlinda. Tai va tokius va, jos reikia šalinti, va čia kai kurios, kurie čia neturi prasmės lajos vidui, va ten va matosi. Bandysiu priartinti, va žiūrėkit, va šitas va ungliukas, jis žiūrėkit kaip eina, viršų, rauna labai galingai, čia nesimatai šitą rakursą, va ten va viršų yra, va šitas va siūbuoja, irgi, jis nereikalingas yra, jį reikės prikirpti. Nežinau, kaip šiandien išeis pafilmuoti, kiek galėsiu parodysiu kaip kirpu, o šiaip tai gal ir nelabai čia pavyks, nes žemė čia po kriaušė yra minkšta, kopėčios taip gan nestabiliai stovi. Tai žiūrėsiu. Bet principas yra toks, vertikalius nuimu, tie, kurie nužulnesni ir neilgi palieku, jeigu nužulnus ir ilgi pritrumpinu, kad formuotųsi vaisiniai pumpurai kitiem metam ir viskas. Šiaip užduotis šitą kriaušę nulaikyti yra tokios maždaug formos, tokio aukščio, galima bandyti pažeminti ją, šitą žiūrėsim, dabar sunku man pasakyti, kaip tai pažeminti, nematau iš šitų rakursų gerai. Bet bandysim, žiūrėsiu, ar yra kiek plonesnė šaka, gal pavasarį perversiu, kad dar iššaukčiau biškį šakojimąsi pripjūvę, žiūrėsiu, dabar kol kas neužduotis. Užduotis yra stačius nuimti, o ilgus nužulnius pritrumpinti, kad būtų kitais metais daugiau derliaus, nes derlius stabdo augimą, tai yra, nes medis savo jėgas pradeda skirti daugiau derliui ir tada mažiau jų lieka augimui, lengviau nulaikyti medį norimo ūgio. Jis aišku priaugs, čia su to nieko nepadarysi, bet priaugs mažiau negu kad be derliaus. Tai va, įmamės darbo. Na štai žiūrėkit, kriaušė ten kumynas, užlipau ant kopėčių, kiek ūglių, žiūrėkit. Tai bandysiu, kiek pasieksiu juos nuimti, kažkiek praretinti, čia dar derlius yra. Truputį viršui, nors jo nėra labai daug, derlius daugiau, o čia, žiūrėkit, visai neblogai kriaušyčių yra. Telefonas įsikrauna, nežinau, kiek čia išeis dar pafilmuoti, paliksiu baterijos, kad rezultatą parodyčiau. O čia dar reikės nuimti augimo taškų. Čia, žiūrėkit, kaip varo į viršų. Tai darbelio dar truputį yra. Šiaip čia nėra nesudėtinga. Visus statmenus nuimu, kur matau, kad formuojasi prie pagrindo gal vaisinė šakelė, vaisinė pumpuras, tai tą palieku. Netgi, pavyzdžiui, žiūrėkite. Matot, va šitas unglis, kaip jisai varo į vidų lajos. Tai va, jį reikia naikinti vienareikšmiškai, jis čia nereikalingas visiškai yra. Čia jau dabar kitą kriaušę rodau, ne tą, kurią geniau. Šitai dabar paliksiu biškį vėliau, dabar genėsiu. Žiūrėkit, va, vertikalus unglis, apjūvis, iš jo šojo vertikalus unglis. Bet žiūrėkit, jame formuojasi. Tai parodysiu. Jame formuojasi. Čia įsitrauksiu. Va. Čia panašu į vaisinius tokius pumpurėlius. Čia tokių keli lapeliai yra prie šitą, tai va čia panašus yra į vaisinį. Va ir čia, va, šitas va yra vaisinį panašus. Tai va, tai nors ir jis yra status, kuris turi labai stiprią augimo jėgą, bet iš jo, žiūrėkit, panašiai susikūrė kažkiek ir vaisinį. Va, viršų, va čia šitie vegetatyviniai yra. Čia tikrai matosi po vieną lapelį ir kad iš jų augs. O va šitie, va tokie, kur daug lapelių yra tikimybė, aš nesu tikras iki galo, bet yra labiau tokie vaisiniai. Štai žiūrėkit, čia nesimatome, štai kokie kriaušė viršui. Čia viršūnė, žiūrėkit, kaip užbujojo čia pavasarį. Nupjojau, pagenėjau stipriai, pervedimų pamažinau biškį aukštį. Šitą reikės, norėjau vasarą, bet vasarą buvo lietinga, bijojau labai stipriai, tai neliečiau šitas kriaušės. Veislės nežinau, kokia graži kriaušė. Čia truputį, kur dingo ta kriaušė, truputį mažesnė, čia truputį mažesnė. Ten nesimato, o ten toliau, o ten irgi, ten didelė. Tai va, tai nuleidus viršūnę, tokie didesni vaisiai turėtų atsidurti žemiau. Vien dėl to, kad aukštis kriaušės pasidarys maždaug vienodas ir, reiškia, maitinimo visi vaisiai gaus maždaug vienodai. Vadinasi, ir noks vienodai. Nes va čia apačioj matosi, kad kriaušytės
kiek mažytės ir šiais metais pūna, sako šeimininkai. Pūna purškės korų, bet nelabai čia pavyko. Bet neblogai, va čia vaisinių pumpurų neblogai kraunasi. Va, žiūrėkit, va, čia va yra, mano supratimu, čia yra vaisiniai pumpurai. Va šitie va visi, va, vaisiniai, o čia viskas plovieniai lapeliai, čia vegetatyviniai, čia auks. Panašu, kad tai va, tai ten šakosis gal ir šitą. Tai kitais metais, va, kaip sikraus derliumi, šitą šaką galimai nulinks. Tai žiūrėsim, pavasarį gal aš truputį pritrumpinsiu šitą, bet žiūrėsim, pavasarį bus aiškesnė šakų struktūra ir aš tada ją dar nuleisiu, nes šeimininkai tikrai labai nori ją nuleisti žemiau, nes nei apdorota eina, nei ką, o rūdis puola, amarai puola, nors amarai netaip labiau rūdis. Tai va, tai dirbsim, tai kitais metais, tai kitą pavasarį matyt bus video apie šitą kriaušę, dabar jos neliesiu. Na, mėlyje, ir rezultatas. Kiek pasiekiau, pritrumpinau. Tai ne viską pavyko pasiekti, viršūnės nepasiekiau, negalėjau kopėčių padoriai pastatyti, nes čia, matot, šeimininkai prisodinė, lysvės, viskas auga, kur galėjau pastačiau. Čia jau darysim pavasarį, kol nieko nebus daržuose, tai yra gal antro žemo pusėje, kol nėra nieko darže. Tada arčiau pastatysim kopėčias ir dirbsim, mažinsim šitą kriaušę, žeminsim, kad jinai būtų žemesnė, kad derlius būtų žemiau, kad šeimininkai be kopėčių jos pasiektų. Kol kas viskas gerai, pavasarį ją genėjau, derliaus pakankamai čia daug, šalnos kažkiek tai panormavo, bet šiais metais štai labai liga užpuolė. Sakė, šiaip prastai šitos kriaušės nelabai taip aktyviai puola, bet šiais metais, va, prašau, pajuodavo visi lapai labai stipriai. Buvo purštainis korų, bet nelabai paveikė, reikės iš rudens varių duoti ir tada jau pavasarį žiūrėsim, parinksim kažkokį preparatą, nesu tikra, kas čia per liga. Pasidomėsiu, gal efektorių padirbėsim, pažiūrėsim, parinksim preparatą, kuris čia Lietuvoje pas mus yra prieinamas. Na tai va, tai ačiū, kad žiūrėjot, štai toks rezultatas. Toliau bus daugiau ir bus, tikiuosi, geriau.